kas Fanta, kas tikrą viskį. Čia viskis ir dar aš turiu pas savęs revolverį stalčiuje patiniam ir Bibliją ir ant šiknos išsituturavęs vorą. Sveiki visi. Sveiki visi. Algis pradeda vėl nuo krindžo. Taip, atsiprašau labai. Bet viskas gerai, nes labai gerai užduodė toną šio mūsų podcast'o potėmiai, nu, kaip pas mane būna kartais vienas vardiklis, kuris visuodė. Ir šį kartą mes pakalbėsime apie politiką. Taip, va, tai labai, labai netikėta. Siaubingai atrodo nuobodi tema, bet yra ryšys, aišku, apie pačią politiką nešnekėsiu, bet kuo tai siejasi. Gal pradėsiu nuo to, kad Saldžiūnas yra neteisus. Na, čia vienas iš komentarų buvo iš pastarosios laidos. Pas mus Patreone, ne? Jo. Vienas iš Patreonų prašė pakomentuoti, teiginys yra koks čia dabar smogiamasis kumštis iš tų dviejų brigadų, nu, iš trijų, bet nėra tos trečios mūsų trečios brigados, yra dvi brigados. Aš labai atsiprašau, šitų vietų aš prisimėjau Dainių Žalimą, kuris šiaip kartais galėtų tikrai būti labiau po fact-checkinės. Jis užsipuolė eilinį kartą kariuomenės vadą, kad čia kas čia maždaug per saldofonas, taip nesakė, bet prieš tai buvo, ir kad jis va, te vadovauja vienai brigadai. Tai koks jis čia tada kariškis supras? Nors šiaip jau dvi brigados. Jo, žmogus, kuris nori būti vyriausių ginkluotųjų pajėgų vadu. Taip, kalba, atsiprašau, bet pertraukiau, tai tiesiog pribalėlino, atsiprašau. Tai va, tai koks čia smogiamasis kumštis iš dviejų brigadų. Bachmute buvo 10 ukrainiečių brigadų. Ir čia yra prioritetų klausimas, kom iš tikrųjų reikia tanko ar parengtos kariuomenės. Čia daug yra šitame tokiam sintetiniam sakinį visko, tai iš eilės. Na, 10 Ukrainos brigadų Bachmuto fronte, nežinau, kiek tenai iš tikrųjų 10 brigadų ar ne, bet vėlgi čia yra sąlygota. Čia kontekstas besiginančių ukrainiečių brigadų. Jo. Nu, ir kontratakuojančių, bet kuriuo atveju vėlgi Ukraina tokia didelė, jinai gali sauliasi 10 brigadų ten laikyti. Nebūtinai teisinga ta taktika buvo, kai mes matėme iš kontrpuolimo. Kadangi jie ten daug laikė pajėgų prie Bachmuto, turbūt nenorėjo jį atsimti pernai, bet tiksliau išlaikyti jį, bet nesugebėjo išlaikyti. Bet nu, tai Ukraina 10 brigadų, mes niekada 10 brigadų realiai neturėsim. Nu, taip savo, turime nei savo, nes dar NATO galima prikirkti, bet savo mes niekada neturėsime ir jeigu mes kalbame apie tą diviziją, apie ką praėjusiu laidu išnekėjom, apie diviziją, kuri paprastai turėtų būti iš mažiausiai 3 brigadų plus visi paramos elementai, tai nu, mes tas 3 brigadas varganas galbūt šiaip netaip surinktumėme, bet 10 tikrai niekaip. Tai, bet tai nereiškia, kad mes negalime turėti dėl to divizijos, bet čia yra tada perinam prie to prioritetų klausimą, ko mums iš tikrųjų reikia tankų ir parinktos kariuomenės. Tas priešinimas savaime, jis yra ydingas. Ne, nebūtinai nu, kažkas pasakys kvailas arba panašiai, bet jis yra tiesiog ydingas. Ne todėl, kad reikia ir vieno ir kito, kad reikia ir parengtos kariuomenės ir tankų, jeigu mes kalbame apie diviziją, tai mums to geležinio kumščio reikia. Bet savaime, tarsi mes dabar viską mestumėme į vieną kryptį. Mestume ir daugiau nieko nežiūrėtume, daugiau nieko nevystytume, tiesiog viskas. Tankai daugiau nieko nematome. Ir pasiūlymas buvo pažiūrėti Žuko interviu, buvusio kariuomenės vado interviu, Triuškiai davė. Aš nemažiau, bet girdėjau labai geras. Gali patvirtinti. Labai geras, įdomus. Labai. Įdomus, nu, ta prasme. Labai įdomus, nes nu, žiūrėti sunku dėl vedėjo užknisančio pertraukiamo tono, bet pažįstant generolą Žuką, tai jisai labai lengvai užsiveda, jisai yra labai emocingas, jį sunku pertraukti ir sustabdyti, bet jisai jau kai rėžia, tai rėžia, pasako, ką jisai mano, ir tenai galima du dalykus tuos iškristalizuoti, kodėl mes apie tą interviu apskritai kalbame, kodėl jis sulma pagrįsti, nes jisai kalba apie tuos dalykus, pirmiausiai, ko trūksta kariuomeniai ir kad dabar mes kalbame visai kitą linkme ir viską vienu metu darom. Mes kalbame apie diviziją, apie tankus ir taip toliau, o mums kariuomenėje ir čia, nežinau, verta dėti tą žodį neva trūksta, bet jisai kelis momentus pabrėžia, kad vat, mes esam dar nesusitvarkėme tame lygmenyje, kad visą kariuomenę nesam pastatę ant kojų, o dabar mes jau dabar staiga kalbame apie kitus dalykus, didžiulius dalykus ir viską vienu metu. Tarsi mes viską dabar vat, čia vienu metu norime padaryti per metus laiko ir diviziją pastatyti ant kojų, ir tankus įsigyti. Tai sako, geriau iš tikrųjų sutvarkykime, slopinkime tas skylės, kurias mes turime.
jisai šiuo atžvilgiu, ar jisai šiuo atžvilgiu, gerai, iškelkime klausimą, ar jisai šiuo atžvilgiu yra teisus, nes jisai pats pripažįsta, kad jisai nežino tos realios būtinai situacijos, jisai yra, aišku, palaiko kontaktus su esamais kariškiais, ir jisai daug ko atsinešęs iš savo laikų, tai yra nuo 14 metų, kai jo dėka iš tikrųjų kariuomenė stojosi ant kojų, kai jisai gavo daugiau galimybių pajėgumus tuos prikelti, atstatyti ir kurti naujus, tai yra ir panzerhaubicos tuo metu buvo sakytas, tada apie šarvuočius, pėstininkų kovos mašinas kalbėta, papildomus oro gynybos įsigijimus, papildomus prieštankinius įsigijimus, daug kas buvo tuo metu užsakyta, skaitant net tokius elementarius dalykus kaip šalmus arba taikiklius ir panašiai, ko iki tol trūko, dėl to, kad nu, chroniškas buvo nefinansavimas. Priminsime, 13, berods 13-12 metai Lietuvos kariuomenė, apskritai, gynybos biudžetas buvo apie 300-400 milijonų eurų nesiekė. Dabar palyginkime su 2 plus milijardų eurų. Tai kai tu gauni daugiau, ir aišku, tu nori daryti daugiau, bet jo filosofija visuomet buvo ir, man atrodo, liko ir iš šito interviu labai aišku, kad pirmiausiai mes turime galvoti apie rytojų ir šiandieną. Jeigu karas ar rytoj arba šiandien, tai mes kauname su tuo, ką mes turime, o ne su tuo, ką mes norime turėti po 3-5 metų ir panašiai. Ir jeigu mes neturime kažkokių tai dalykų, kai mes turime atvirkščiai spragų kariuomenėje, kurios yra neužpildytos iki šiol, tai yra blogai, todėl spręskime šituos dalykus nuo paties žemiausios, nuo pačios žemiausios grandies užpildykime viską, ką reikia, ir tik tai tada sėskime, kalbėkime apie tuos didžiuosius dalykus. Dėl to, ar tai yra tiesa? Tai, nu, manau, didelės paslapties aš neatskleisiu tiem, kas žino plačiai siauruose ratuose, kad iki šiol batalionuose trūksta dalykų individualaus kario, net kad parengimo prasme, bet individualaus individualiam karui tai, kas turėtų būti skirta, tai, kas buvo pažadėta, tai, kas buvo kalbėta, tai, kas buvo reklamuota. Elementarūs taikikliai, nu gerai, šalmai, liemenės jau yra, viskas tvarkoja, šitie dalykai sutvarkyti, kažkada buvo Lietuvos kariuomenės gėda, kad mes turėjome belenkiek šalmų, septynių skirtingų pavyzdžių šalmus, sovietinius, amerikietiškus, daniškus, švediškus. Kaip Stingo dainoje Seven Days. Gerai, gal čia ne septyni, gal perskaičiavau, okay. bet tikrai buvo daug. Jų nebuvo standarto, galiausiai viskas buvo sutvarkyta, tie kuratiški šalmai dabar pas visus yra. Bet tokių dalykų kaip pat taikikliai trūksta, Karlai Gustavai, tai yra prieštankinės vienas pagrindinių ginklų, artimo nuotolio, skyriaus ginklas, ir jie yra seni patys, daugiausiai seni. Tiek, kiek yra dapirkta per pastaruosius, ten, tarkime, 20 metų iš to, ką mes gavome iš pat pradžių, ten, iš švedų ir panašiai, tai nu, jų skaičius nėra kažkoks tai įspūdingas ir jie sensta, patys granatsvaidžiai. Mhm. Kas yra užsakyta, tai yra amunicija, ten už 40 milijonų paskutinius užsakymas buvo amunicija. Tai yra nauji šaudmenys, viskas gerai, bet mes turime senus granatsvaidžius nu, ir jų laikas, nu, jisai nėra amžinas, jiem yra keliasdešimt metų. Akivaizdu, kad jiem reikia ir tas užsakymas Lietuvos kariuomenės beje prieš porą metų, kuris buvo. Šiaip susitarimas su Sabu, kad Lietuva gali įsigyti ir amuniciją, ir papildomus granatsvaidžius. Papildomų granatsvaidžių kol kas nėra. Estai ir Latvijai kartu padarė įsigijimą 400 naujos modifikacijos Mark IV. Būtent Karlo Gustavo su amunicija. Mes kol kas velkamės su senais Karlais Gustavais. Tai šitų gali sandėliuose būti, bet jie nėra pakeisti ir na, jeigu toks yra, taip grubiai žiūrint, jeigu yra toks dalykas kaip kariuomenės, apskritai, krašto apsaugos finansavimas 2 milijardai plus ir mes dar kalbame dar papildomus dalykus, tuos papildomus projektus, tai pagrįstas lūkestis, manau, yra dėl to, kad Lietuvos kariuomenės karys, eilinis karys, puskarininkis ir taip toliau, visi būtų aprūpinti visuo tuo, kas yra geriausia, naujausia pagal galimybės. Ir jeigu trūksta taikiklių daliniams, ne visi yra aprūpinti ir nepasidalyja, ar tai pakata kariai, ar tai šauktiniai, ar tai batalionė apskritai trūksta, dvi kuopas turi, dvi kuopas neturi, tam tikrą prasme, tai galima sakyti, tai yra absurdas, skandalas ir panašiai,
Bet tai nebūtinai yra, nu, nebūtinai tai yra tiesa, tai dažniausiai yra susijęs su įsigijimais ir su organizavimu. Su įsigijimais, su taikikliais konkrečiai, tai dabar yra jau patvirtintas tas planas, tiksliau patvirtintas planas sutartis pasirašyta. Šių metų vasarą ateina Alkano optika, visi praktiškai daliniai, visi šauktiniai turės šitos kolimatorius ant gieškių ir viskas su tuo turėtų būti gerai, nu, jeigu ne šią vasarą, nes šią vasarą tik tai ateina į sandėlius, iki kitų metų berods pradžios turėtų būti jau padalinius išskirsta. Tik klausimas yra būtent organizavimas. Kaip tu paskirstai, ar tu gaili, jeigu tu esi, nežinau, bataliono vadas arba vadas tos karinės institucijos, pavadinkime, neminint institucijų, kurie paskirsto būtent šitą reikalingą priemonę. Ir jeigu jinai neteina iki individualaus kario, tai klausimas kyla, kodėl taip yra. Vadinasi, kažkur tai stringa organizavimas darbo, vadinasi, turi visą tą informaciją keliauti į kariuomenės vado. Ir kariuomenės vadas turėtų, nu, nebūtinai trenkti kumščių per stalą, bet šita tvarka turėtų būti. Nes kai ministras išeina ir giriasi ir sako, kad va, mes čia dabar visus aprūpinsime optiką, ir tai ne, nu, iki šiol nevyksta. Gauna ten kitas batalionas, bet kitas negauna, tai nu kodėl, tai turi būti unifikuota sistema ir turi visi laiku gauti, ypač kai mes dabar jau kalbame, kai 2 metai praėjo nuo karo Ukrainoje ir kai mūsų tas biudžetas auga. Tokie elementarūs dalykai. Amunicija. Iki šiol tarsi nėra tokie tragiški žinoma laikai, kaip būdavo prieš, tarkime, 10 metį ar daugiau, kai nu, tie vadinami NATO šuviniai, kai tu turi ginklą, bet tu neturi net imitacinių šuvinų. Jau nekalbant apie kovinius. Tiksliau, apie kovinius, kiek gaudavo komplektą, kiek šaudyti per metus, tai būdavo juokas. O na, to šoviniai tai yra bang, bang, bang. Tiesiog šūkauti. Tai yra absurdas. Bet net ir šiandien su pratybomis šaudyklose, tai yra ne sėdint, gulint, stovint pozicijose, bet judant jau skyriaus sudėtyje, kai tu turi manevruoti, kai tu turi jau su kovinio amunicija eiti, žiūrėti į kairę, į dešinę, kad nu, nenupiltum savo, aišku, instruktoriai prižiūri, bet tu turi savo atidirbti, išmokti tai, ką tu turi išmokti, tai tu turi grubiai dėžę šovinių per žmogų ir viskas. Ir tu kaip nori, jeigu tu esi vadas kuopos ar bataliono ar panašiai, ir tu turi versti su tuo, ką turi. Nu, per mažai yra. Tai visa tai laike išsitempia, nes mes vėlgi galime skaityti gražius kamo pranešimus apie tai, kaip 21-23 metais amunicijai išleista 750 milijonų eurų. Per 2 metus 750 milijonų eurų, atrodo, nu, baisus pinigai, tai kur ta tie šaudmenys. Bet tai reikia nepamiršti, kad amunicija, tai čia visi šaudmenys ir visa tai, kas nueina į vairius kalibrus. Ir ne tik tai kalibrus eina ir į raketas, nes užsakymai yra ir NASAMS'o raketoms NASAMS'am, tai RAM-RAM'ai, tai yra ir vilkams 30 mm šaudmenys ir taip toliau ir panašiai. Ir kai visa šitai pasiskirsto, aišku, didžią dalį suryja, kadangi daugiau ir kainuoja, didesnio kalibro amunicija arba raketos arba sviediniai. Ir kai mes matome vėlgi tuos skaičius, kai vat, nuo šių metų, 24 iki 26 metų planuojama amunicijos atsargom atstatyti, sukaupti 3,1 milijardo eurų. Nu, tai yra daugiau negu metinis biudžetas. Nežinau, kaip jie ten taip skirsto, šitą sumą taip gražiai atrodo, bet vėlgi didžioji dalis, reikia nepamiršti, kad bus suryta, suvalgyta tų didžiųjų valgytojų, tai yra ir vilkai, tai yra ir Spike raketos, tai yra ir NASAMS'o raketos, tai yra ir Javelinų raketos, nes visą laiką tie papildymai turi eiti, dalis jų yra išaudoma ir dalies jų, kaip matome, trūksta, tai visa tai tempėsi per tuos kelerius metus, bet iki šiol mes nesame toje padėtyje, kurioje galima sakyti, va čia generolas Žukas gali būti teisus, dėl to, kad tai turėjo būti jau 22 metais padaryta. Viską žiūrėkite, Hebra, susėdome, mums dabar reikia šitų dalykų, taip, kai buvo padaryta 14 metais po Krymo aneksijos, kai buvo peržiūrėtas biudžetas, peržiūrėta paskui kariuomenės struktūra,
pažiūrėta, kur mum ko trūksta, akivaizdu, kad trūksta apskritai personalo, ką daryti, vienintelis išeitis šaukimas, grąžinam šaukimą. Tai su šitais dalykais ir apskritai įsigijimams 24-6 metais 2,7 milijardo suplanuota. Bet tai šitos sumos vėlgi yra paskirstytos per tai, kas yra jau sutartis pasirašytos ir ten gali įeiti belenkas. Tai gali būti ir Black Hawk'ai, ir tie patys papildomi nasamsai, ir kas tik tai nori, ir tie didieji dalykai vėlgi surieja didžiąją dalį pinigų. Ir tada mes turime situaciją, kai eiliniai kariai sako, žiūrėkit, mes neturim pakankamai, norėtumėm daugiau šaudyti. Bet negalime, nes vat, pas mus batalione tokia yra norma ir viskas. O tai kur visi tie pinigai tada sueina? Tai visi klausimai keliauja iki kažkur, tai jie ten užstringa ir tada išeina į viešumą. Ir tada vat, generalo Žukas pasako, o ar mes tikrai turime, ar tikrai mes neturime problemų vat, su šitomis sritimis. Matyt, kad turime. Ar mes neturime tikrai problemų su rezervo rengimu? Prieš keletą metų būdavo tos nesąmonės. Tai nėra būtinai nesąmonė, kad žmogus, kuris tarnavo viename dalinėje vienoje Lietuvos pusėje, pašaukiamės į rezervo mokymus ir jisai vyksta visai priešingą Lietuvos pusėje, visai priešingą dalinį, kuriame gyvenime nėra tarnavęs. Tenai paskiriamas ir dar tokią nesąmonę sugalvoja, kad jisai šaulys, bet jisai staiga tampa kulkosvaidininku. Why? F you, that's why. Tai visas šitas dalykas pamažu yra sprendžiama ir ypač po NATO summito, kiek žinau, daug kas yra peržiūrima, nes didieji NATO planai leidžiasi žemyn operacinius ir taktinį lygmenį. Dabar, tarkime, kažkur gali būti gynybos štabe, paskui leidžiasi batalionus ir taip toliau ir panašiai. Visa tai eina, bet mes jau mažiausiai 2 metus galime sakyti, gerai, toks drastiškas teiginys, 2 metus vėluojam. Tai galima buvo padaryti. Kodėl? To, kad politika. Va štai yra šios dienos tema. Politika, todėl, kad prieš 2 metus visas tas šokas, kurį tuo metu kėlė artėjantis tik tais karas Ukrainoje, reikia nepamiršti, kad daug kas netikėjo, kad jis artėja, daug kas ginčiasi, karo nebus, čia nereikia biudžetų didinti, 2%, kas pasakyta NATO, tiek mums užteks. Staiga viskas apsiverčia aukštinkojomis, daug višto be galvų lakstančių, kažką daryti reikia daryti. 2 metus mes svarstom, ką reikia daryti, kristalizuojam, aiškinamės planus, keičiame, dabar vėl keičiame, dabar kariuomenės struktūrą keičiame, galiausiai tas divizijos elementas atsiranda, vėlgi reikia persvarstyti, žiūrėti, kiek reikės tos pačios amunicijos ir viso kito. Ir gal galia personalui papildomam, kiek reikės ginkluotės amunicijos ir taip toliau, kiek reikės rezervo rengimui, kiek reikės papildomų šauktinių rengimo, tiek instruktorių, tiek poligonų erdvės, nes tu gali būti dalinys X, kuriam įprasta būdavo treniruotis viename poligone ir staiga tą poligoną dėl suintensyvėjusių grafikų užima vokiečiai, užima amerikiečiai, užima kitas Lietuvos dalinys, kurio parengtis yra aukštesnė ir tu per metus turi vykdyti tos normatyvus, nu ir ką tu darai, tu spaudėsi kaip gali, kaip išgali, bet tu nebūtinai pasiekia tos normatyvus. Tai čia daug yra tokių problemų, kur per šituos kelerius metus mes turėjome nemažai tokių nesusikalbėjimų ir politikos kampas čianais yra tas, kad daug kalbėta, per mažai daryta, daug žadėta ir su tais pažadais ir kintančiais įsipareigojimais, kintančiais, gal ne tiek įsipareigojimas, bet kintančiais, kintančiamis užduotumis ir ambicijomis, mes prisikūrėme savo dalykų, dėl kurių paskui dabar daug kas kreipo galvomis. Ir vat šitame interviu Žukui, kai pastovi pertraukiant jį užduodami klausimai, tai mes nieko neturime, mes nieko nepasiruošėm, taigi kaip čia yra, ta. Nes tai taip, gal ir taip yra, aš nežinau. Mano manimu yra ne visai gerai. Bet būtent šitame pasirengimo lygyje, kad jeigu karas rytoj, mes stojame į kovą su tuo, ką turime ir mes tikrai turime skylių. Čia žmonės vaiksta apie tai, apie dronus, kaip mes neturime dronų pakankamai, ar antidroninių įrangų, okay, čia yra vėlgi ta kita tema, bet elementarūs dalykai, jie taip pat iki galo nėra sutvarkyti. Jie yra tvarkomi. Jeigu tu paklaustum šitą problemą iškeltum viešų lygių, tarkime, krašto apsaugos ministrui, kuriuomenės vadui,
Tai nu, ir atvirai tau niekas nepasakytų, arba jeigu atsakytų, tai dažniausiai su arogantiška šipsenėlė, visko turim, visko užtenka, mums nieko nereikia, tam mes ir darome, visi įsigijimai suplanuoti, viskas eiguje, ir tai yra pusė tiesos pasakyta tikrai, nes tai yra vykdoma, kaip aš jau paminėjau, visi šitie įsigijimai yra eiguje, tiesiog organizacinis dalykas visą tai paskirstyti. Laike, bet tas laikas, kaip žinia, jisai senkantis ir, na, jeigu mes mažiausiai 2 metus, tarkime, pradom, gal mes nepradom, gal mes nieko iš tikrųjų čia visur suspėjom, čia vat, gali įsiterpti kariškiai, karininkai, planuotojai, sakyti, čia viskas normaliai, ko čia saldžiūnės nesąmonė, aš neka. Bet kita vertus, tada ir buvęs kariuomenės vadas nesąmonė šneka ir kaip vienas protingas žmogus pasakė, kalbant apie buvusią kariuomenės vadą, kai jisai kalba, tai gerai, gera ir ta kita nuomonė. Nes tai yra, aš tai sakyčiau taip, nu, nebūtent yra izraelitiškas požiūris, bet čia tas va, dalykas, kai 9 sako, kad taip, tai 10 pareiga yra sakyti ne, yra kitaip. Ir tada tu turi iš naujo argumentus išdėlioti, persvarstyti, tai pasakyti, kad žiūrėkit, ar tikrai taip yra. Įvertiname to 10 teiginius, ar tikrai mes šiandien neklystam, ar tikrai šiuo atveju mes visur spėjame. Ir kitas argumentas mano, yra vis dėlto, kodėl ne tai, kad Žukas yra neteisus, bet dėl to akcentavimo, kad mes dabar kalbame apie tuos didžiuosius dalykus, tai yra divizija, tankai, artilerija ir taip toliau ir panašiai, kol mes nesusitvarkėm su tais mažaisiais. Mes privalome apie tai išnekėti dabar dėl 2 priežasčių. Pirmoji priežastis, todėl, kad visa tai, tie mažieji dalykai, ar tai būtų optika, ar tai būtų amunicija, nu, jie... Dabar tai atrodo gal kažkaip tai drąsiai skamba, bet jie kainuoja grašius, nes jie kainuoja 14 milijonų, 40 milijonų, žiūrint pagal tuos įsigimus, kaip jie yra įsigyjami, ar tai būtų džiavelinai, kur tai daugiau kainuoja, ar tai būtų Karlo Gustavo amunicija, ar šiaip amunicija, ar tai būtų optika. Visi šitie kontraktai, jie yra, nu, tikrai, palyginus su tais didžiaisiais, tai jie yra, nu, ne tik, kad menka verčiai, bet, nu, kaip į parduotuvę ir tu, nežinau, kažkokį tai brangų steiką perki ir paskui 10 kitų produktų, iš tų 10 produktų kažkas tai kainuoja ten kelis eurus. Nu, tai aišku, kad, nu, galvoj, pasimsi, dar kelis dalykus tuos po kelis eurus. Bendroji sumoje susidaro, aišku, krepšelis ir tada tu pasižiūri, kad tu negali galbūt visko leisti. Bet šiaip bendrai pasižiūris, nu, tai nėra kažkokie tai dalykai, kurių tu negalėtum įsigyti. Ir laike išdėliojus dabar žiūrint į ateitį, tai tie 2 milijardai eurų, kuriuos mes skiriame gynybai, mes juos skiriame ne 24-aisiais, mes juos skirsime kasmet, nu, daugiau mažiau, tikėtina, kad bus daugiau augant BVP. Tai iš to bendro biudžeto, išskaičiuojant visas einamąsias išlaidas, personalo išlaikymą, kurias negali viršti 50% beje, dabar pas mus yra apie 36 nu, oficialiais duomenimis. Personalo išlaikymas, o jisai auks, kadangi personalas auks ir personalo išlaikymo išlaidos auks, nes yra atlyginimai, auks visa kita. Tai ir jisai negalės viršti 50, o mums dar yra 20% įsigijimams. Tai ir šitiem įsigijimams per artimiausius metus, kadangi susikaupė tas minimas kalnas, apie kurį viešumoje kalbame, kur daug yra mokėjimų, daug sudarytų sutarčių, daug sudaromų sutarčių, kur reikia avansus mokėti ir panašiai, mes turėsime dabar per artimiausius kelerius metus tą kalną. O tik tai paskui, po kelių metų, kai užsakymai pradedami vykdyti, jie tada atkeliauja dalimis, atkeliauja Cezariai pabūklą, atkeliauja papildomi nasamsai. Nežinau, antrasis mechanizavimo etapas, kažkada tai turi prasidėti, bet dabar jį tylime. Mes turime 88 vilkus, viskas puiku, bet buvo kalbėta papildomų 120 bokserių, iš kurių galbūt 30-40 galėtų tapti vilkais. Bet tu dabar patiksime, kad bokseris tampa vilku, kai uždedama bušmasterio. Bokštelis su bušmasterio pabūklu ir spike long range. Raketa. Tai. Ja. 2 raketų. Ir su sensoriais taip pat. Ja. Bet ar tas planas bus įgyvenimas, apie jį labai, labai nenori išnekama. Plius kalbama ir tas lobizmas eina ir jisai su kuo be pakalbėtum, kas tarnavo daliniuose, arba yra tarnavęs daliniuose, kas turi aukštesnį negu, nežinau, majoro laipsnį, tarkime, pulkininko ar pulkininko leitenanto, manau, daugelis pasisakys už Vikšrą. Tiesiog už Vikšrą dėl savo pravažumo, dėl savo naudos. Taip, Vikšras visi žino, kad yra brangiau ir išlaikymo prasme, ir pirkimo prasme, bet jisai turi savo naudos. Didelės prieš ratus ir kai mes dabar turime vilkus,
vis daugiau pasigirsta kalbų, kad mums reikės ir vikšro. Vikšro, kuris, ypač jeigu mes kalbame apie tankus, kuris galėtų lydėti tankus, kaip žinia, tankai yra su vikšrais. Mūsų panzerhaubicos jau yra vikšinės, taip. Panzerhaubicos, taip, bet tai čia vėlgi šitas artilerijos pulko praėjusios laidos, kur ką mes darome su artilerijos pulku, nes vienas batalionas yra ratinis su Cezaris, kitas su panzerhaubicomis, gal trečias atsiras, nes Haimarsai tai irgi ratiniai šiaip jaugi. Bet ir vėlgi, ratiniai Haimarsai dėl savo šūvio nuotolio jie gali keliais važinėti ir kaip matome, Ukrainai pasiteisino ko puikiausiai. Tai nebūtinai turi būti MLRS-ai, kurie yra vikšriniai dėje, kurie lygiai taip pat šaudo tas pačias raketas kaip Haimars. Tai vikšrą mes turėsime turėti, vėlgi tam reikės nusimatyti milžiniškas išlaidas, tai vėlgi tai bus iš einamųjų išlaidų. Divizija ir tankai, kaip suprantame, bent jau dabar iš viešumos, tai yra tie papildomi pinigai prie tų 2 milijardų, kur reikėtų 400-500 milijonų kasmet, iš kažkur tai reikia iškrapštyti, nėra dar iki šiol sutarta. Ir kai tas argumentas yra, kad mums reikia dabar turėti kariuomenę visą aprūpintą, tik tai paskui svarstyti, ne, tai dabar reikia kalbėti būtent apie... Nes esame pajėgus pakankamai brandi, pakankamai turtinga valstybė, kad galėtumėm priimti tuos sprendimus iš einamojo biudžeto, skirti tie mažiesiam dalykam pilnai užpildyti ir atsargas ir taikiklius ir ką tik tai nori eiliniam kariui, bet ir kalbėti apie tuos didelius dalykus, kurie išsitems laike. Jų gamyba, jų pristatymas, mokymas, integravimas, papildomas mokymas, nes tu nusipirki, pavyzdys, nusipirki tanką, tai nereiškia, kad dabar viskas mes nusipirkom tanką, valio. Ne, tai reikia ruošti tanko įgalą, tada tanko įgalą reikia ruošti kartu su pėsnikais, su mechanizuotais pėsnikais, dirbti iš vien, dirbti būrio, kuopos sudėtyje, bataliono sudėtyje, brigados sudėtyje. Visam tam reikia laiko, mokymų, pinigų ir taip toliau panašiai. Ir būtent todėl mes dabar turime tai kalbėti. Ir antroji priežastis, aš minėjau vienoje, kad dabar turim pakalbėti, nes tai išsitempia laikė. Antroji priežastis, kodėl dabar, nes liko metai iki rinkimų. Ir jeigu dabar mes to nenustatysim, neužsifiksuosime su dabartinė kariuomenės vadovybė, dabartinė politinė vadovybė, mes nežinome, kokia bus po metų vadovybės, vis tiek bus perinamasis laikotarpis, bus chaosas, mes nežinome, kokia ekonominė situacija galvoje, kokia politinė situacija bus. Mes negalime tai palikti dar vieneriem keleriem metam, nes tada prarandam dar metus kitus diskusijoms. Ir jeigu dabar yra galimybė susėsti kalbėti, ta galimybė galėjo būti atsirasti ir galėjo, ir apie ką aš rašiau savo straipsnį, mes labai daug šnekame, daug metų, bet nesugėme susitarti, daug reformuojame ir organizuojame, nekartą keičiame, bet negalime pažiūrėti daugiau negu 5 metus į priekį, o reikia žiūrėti ir kariuomenė taip aiškiai viziją įstato. Kai ateina į kariuomenės vadas ar kiti karininkai į komitetą arba VGT ir būna prieš tai daug...